Nesulenkėję provincijos, mažų rytų Lietuvos miestelių, kaimų ir vienkiemių gyventojai viešumoje, bijodami smurto, vengė kalbėti lietuviškai ir slėpė savo tautybę. Imkim Ignalinos kraštą, Valkininkus, Deveniškės, Gervėčiai, Pelesa, apie Eišiškės į rytus nuo Eišiškių ir apie Šalčininkus buvo lietuviai. Ir Lenkijos okupacinė valdžia būtent turėjo tikslą, kad čia nebūtų lietuvių. Tai jūs žinot, kad buvo vykdoma ir demografinė kolonizacija, osadnikai, tie vadinami savanoriai, jie gavo čia dvaruose žemės, jie kūrėsi. Okupacijos metais, pažiūrėjus į Vilniaus apygardos teismo bylas, tai daugybė bylų už tai, kad klauso Lietuvos radijo, kad tenai moko vaikus lietuviškai nelegaliai, kad ten renkasi, skaito lietuviškus leidinius. Baisiau net kaip carinės imperijos okupacijos metais. Šitokį genocidą prisuko Lenkijos valdžia čia, kad iš tikrųjų apie kokį sandėrį bendrą, net ir jau prasidėjus paskui sovietinė okupacija ir vokiečių okupacija, atrodo, lyg ir nebuvo pagrindo. Dar iki okupacijos 1920-ais rytų Lietuva dėl geografinės padėties visuomet buvo tautų katilų. Jeigu vakarų ar šiaurės Lietuvoje žmonės mokėjo vien gimtąją kalbą, tai rytinėje dalyje buvo kalbama tiek rusiškai, tiek lietuviškai, tiek lenkiškai. Nieko nestebino ne tik tautybių ir kalbų gausa, bet ir mišrios santuokos nebuvo retenybė. Mes mišri šeima, dėdukas buvo lietuvis, o bobutė buvo Lenkė. Dabar mano mama Lenkė, o tėvelis lietuvis. O paskui šitie, kurie jau tetas ir va, aš, tai reiškia irgi lietuvės rašėmės. Dagi Vilniaus kraštus, man čia apie Dubingis tenais. Kaip Vilnius, kaip Rudežis, o pakarinės Lietuvos su Lenkija, tai už Dubingių tik 3 kilometrai Lietuvos žemė buvo, atėjau buvo Rudežis. Ir Rudežis pabradėjo, buvo priklausę Lenkam, tenais poligonas būdavo, tai būdavo kaip Lenkai šaudo, tai par mums girdės. Kiek aš, 30 maždaug kilometrų tom pabradėm, kur mes gyvenam. Lenkiškai tarp Slavygių, aš tik Lenkų kraštas, taigi aš lenkiškai beveik kad ir mokėjus, nekėjau. Aš mokyklą, toj mokykloje 40 šitų mokinių buvo. Tai pusė rusų, vietiniai rusai, ir pusė Lenkų, aš vienas lietuvys tik buvau toj mokyklai. Lietuvių-Lenkų santykiai rytų Lietuvoje visuomet buvo sudėtingi, dar komplikuotesni jie tapo prasidėjus Antram pasauliniam karui. Mokyklose dažniausiai buvo mokoma lenkiškai arba rusiškai, nes remiantis anuometinėmis nuostatomis, lietuviškai kalba tik atsilikusi ir tamsi valstietyje, kurią reikia palenkti į savo pusę ir sulenkinti. Nuo 43 metų pabaigos ir 44 pradžioje būtent buvo pradėta vykdyti šitą programą, kad čia nebūtų lietuvių, naikinti lietuvių administraciją, kuri čia buvo visoje rytų Lietuvoje, ir kad galėtų, jeigu būtų referendumas dėl rytų Lietuvos priklausomybės, kad čia jiems netrukdytų, reiškia, prijungti rytų Lietuvą, etninės lietuvių žemės prie Lenkijos. Vykdant šiuos Lenkijos vyriausybės tikslus, pagrindiniu įrankiu tapo armijos Krajovos daliniai, kurie jiems iškeltas užduotis atliko itin stropiai.
Tai patvirtina 1995 metais Bernardinų vienuolyne remonto darbų metu aptiktas vadinamas Bernardinų archyvas, kuriame kruopščiai surašyti armijos Krajovos įsakymai, atsišaukimai, grasinimai ir Lenkijai nelojalių asmenų sąrašai. Pavardės tų žmonių, kuriuos reikėjo sunaikinti. Šalia pavardės, gyvenamosios vietos ir kitų anketinių duomenų nurodoma, kodėl vienas ar kitas asmuo laikomas nelojaliu. Mirties nuosprendis gali būti paskelbtas už antilenkišką agitaciją, už draugystę su lietuviais arba, pavyzdžiui, už Smetonos pavardės paminėjimą. Šiame armijos Krajovos sąraše yra pastabų, jog asmuo, bučiavęs trispalvę, nusipelno bausmės. Tačiau tikrovėje pakako įrašo pase – lietuvis. Šioje 1944 metais darytoje nuotraukoje kairiajame viršutinėme jos kampe tas pats ponas Vinclovas. Čia jam 17. Karstuose gulintys žmonės, visa jo šeima. O štai šios fotografijos ponas Vinclovas niekada anksčiau nebuvo matęs. Fotografuota Vymančių vienkiemyje iš karto po artimųjų egzekucijos. Onutė, sėdis mažinas ištaškytas. Nu, pati mažėla kojas, matas gal stalą guli. Ar kita žodžia, tai pastalų tenais. Tėvas važytė man galvą žemės. Gulia, atsėdi sezoną motinas kojas. Išlenkti. Man akys nelabai jau rodo. O čia va tai karstuose sudėta. Karstuose sudėta. Tai va kuniga. Oi, kaip panys. Suaugęs žmogus, tai da kaltas, kupa pygna, kam nuidėna, kuštė vaikelį, kuonis kalėt. Vinclovui armijos Krajovos pogromą pavyko išgyventi. Jis kartu su broliu pabėgo, vos tik pasirodė armijos Krajovos kareiviai. Broliams sugrįžus namo, jie pamatė kraują stingdantį vaizdą. Brolys vyresnis, pat pirmučiausianas tada sužinojo, kaip sušaudė, tada parėjo namo, tai tenais geresnius rūbus da spintą sudėjo, da prirakina, žasiukai kambarį buvo, mažučiai, tai sako, kraujų taškas ten, jis tuos žasiukus išmetė. Anas, nu jį paliko iš vakarą šitą, kad jį mumgi pavojus. Ta pačią dieną armijos Krajovos daliniai Molėtų ir Utenos rajonuose sušaudė dar 150 žmonių. Liudininkų teigimu prieš egzekuciją budeliai tikrindavo aukų pasus tam, kad būtų tikri dėl pasmerktųjų tautybės. Dar daugiau. Aš va čia visai nesenai prieš kelias dienas kažkokį straipsnį visai netyčia perskaičiau, kur kalbama apie tai, kad armijos Krajovos kariai ateina į kaimą ir visų eina į namus ir reikalauja rodyti maldaknygę. Ir jų elgesys priklauso nuo to, kokia kalba yra ta maldaknygė, lenkų ar lietuvių. Ir vargas tam, kurio maldaknygė yra lietuviška. Tai, na, žodžiu, kalbėti apie, sakykime, na, kažkokią tai toleranciją arba... Nu, tiesiog buvo paskelbtas karas ir, sakyčiau, net labiau prieš civilius lietuvius negu prieš ką nors kitą. Remeikų šeima 1944 m. birželio 24 dieną ruošėsi švęsti Jonines, rengėsi sveikinti tetą Janiną. Ir mama išėjo į kiemą ir sako, va jie kiek, sako, armijos eina iš nuo miško, o mes pamiške gyvenam. O tėvelis buvo miške, jis eiguliu dirba.
Ir tada jau mes nebėgom nieko, taip ir sėdim namuose visi. Ir buvo jau daug praėję pro mus. Bet paskui grįžo dar du kokie ten vyrai. Ir tada sako, kaip jūs lietuviai, ar lenkai. O jie lenkiškai kalbėjo ar lietuviai? Lenkiškai kalbėjo. Ir tada jau sako, taip, mes dabar jūs šaudysim. Sako, stokite eilę. Tada mama paėmė mane ant rankų ir mes atsistojome eilę tą. Ir tada pradėjo šaudyti, šaudė keturiese. Mane laikant rankų, tai mamos kulkas perėjo per galvą, o man čia į krūtinę. Ir tada tos kulkos buvo jau reiškia silpnas, neturėjo tokių jėgų, kad pereit per visą ir aš būčiau negyva. Bet kaip ar krito mama ir aš kartu, tai taip pačiupinėjau plaukus, mama žiūriu, kad sukepusi, taip plaukai su kraujais ir tada aš apalpau. Visoje rytų Lietuvoje tų nužudimų yra leidinys Armija Krajova Lietuvoje, reiškia sąrašas, kur Armija Krajova kokius žmonės nužudė. Tai taip, palei visą rytų Lietuvos teritoriją ir eina šitie kruvini pėdsakai. Pamiškėje gyvenusios Macijauskų šeimos likimą taip pat nulėmė Armija Krajova. Anksčiau apie baltaraiščiais arba baltaisiais partizanais vadinamų Armijos Krajovos karių siautėjimą jie nebuvo girdėję, todėl iš miško išėjusių žmonės jie palaikė stribais. Tik tėvelio amžinatilsį paklausė, sako, Cipoliek ci Litvin. Mówię, jak ja Polek, w Litwie żyje, to i Litwin. Vienu žodžiu, tai dar pareikalavo paso. Zdymuj pan buty. Mówi, buty moje nowe, panowie, żeż mówi, darujcie, moje ostatnie buty, już tobie nie będą potrzebne. Kokie tam kontapli padėta, batai numauti nuo kojų ir pasas taip kaip rankoje, žinot, kai stofa, lova, žinot, buvo, tai taip skersai atsigulis, pasas rankoje ir taip ir nušautas ant lovos. Galima tikėti dėl to, kad vis dėlto Vilnijos žmonės buvo pakankamai gerai, kai valdė ir abi kalbas, buvo mišrios šeimos, taip kad identifikuoti buvo galima tik tokiu būdu. Tik tokiu būdu. Žmonės nušauti su pasais rankose. Taip, taip. Parodymai. Šiandieniniais duomenimis Armijos Krajovos būriai, arba kaip vietos gyventojai juos vadindavo bandos, 1943-40